Sveiki sugrįžę ir nauji klientai ir seni klientai į kanalą Litrix Racing. Iš karto priminsiu, kad nepamirškite pasirašyti, paspausti subscribe, paspausti like mygtuką ir varpelį ir nepabijokite jau parašyti vieną kitą komentarą. Šiandien važiuoju Gran Turismo 7, mano mėgstamas žaidimas, ne pats mylimiausias, bet jisai yra labai smagus, nes daug visko gali čia jame nuveikti ir labai didelis platus pasirinkimas automobilių. Šiandien aš važiuoju online lenktynės pagaliau ir kokia pirma trasa man, aišku, išpuolė. Aišku, kad išpuolė Nürburgringas, Nordschleife, pati lengviausia pasaulio trasa. Joje taip lengva važiuoti, kad norisi net verkti. Tai juokauju, aišku, tai čia toksai lengvas sarkazmas. Automobilių pasirinkimas yra pakankamai nemažas. Šioje trasoje yra Supra RZ97 metų. Šitas automobilis lyderiauja šitų lenktynėse. Šitos lenktynės yra, kaip sakant, sukūriamos Gran Turismo 7 žaidime kiekvieną savaitę, vis naujos lenktynės. Būna tokios vieno rato lenktynės su paprastesniais automobiliais. Tada būna antros lenktynės, kuriuose jau pavyzdžiui, važiuoja jau tokios labiau sportiniai automobiliai. Ir tada jau trečios lenktynės, tokios ilgiausios būna, ten apie 10 ratų, jau su tokiais greitais automobiliais. Tai šiuo atveju aš pasirinkau pirmas lenktynės ir jose dominuoja Supra RZ97 metų. Kaip būtų keista, RX7 Mazda nuvažiavo geriausią, bent jau mano, tiek kiek aš čia matau vairuotojų, jisai nuvažiavo geriausią ratą, kažkoks arabas. NSX Type R, aš su šita mašina šiek tiek pastreniravau, tai jinai fantastinis garsas, automobilis fantastinis, bet galbūt ne visai aš su juo moku važiuoti Nürburgringe ir man nelabai sekėsi padaryti gerą laiką. M3, kaip visada, slidinėja šiek tiek galas, bet važiuoja puikiai. 911 Porsche'as GT3 važiuoja puikiai, stovi ant kelio stabiliai ir labai greitas tiesiosiuose. Bet vis tiek aš jo nesirinkau. LFA 10, čia aš taip suprantu, kad čia yra Toyota gal? Jo, Toyota arba Lexusas, kažkas iš tų. Lexusas, parašyta Lexus. Tai toksai vidutinės jos greitis nėra geras pakankamai. Šiaip jinai gerai važiuoja, stabiliai laikosi, bet trūksta, kažko tai man ne visai. Jaguaras XJ 220-92 metų, labai stabilus, pakankamai greitas ir su juo tikrai verta važiuoti. Mercedesas, visai prieš įjungiant kamerą šiek tiek pastreniravau su Mercedesu ir man jis visiškai netinka. F40 Ferraris, kultinis automobilis, su juo dar nevažiavau, ir Diablo GT 2000 metų, irgi kultinis automobilis, su juo taip pat dar nevažiavau. Tai galvoju dabar prieš pat kvalifikaciją, kadangi su visais važiavau, aš galėčiau saugų variantą išsirinkti Supra arba nesaugų variantą Ferrari. Išsirinksiu nesaugų variantą Ferrari, nes laiko aš turiu 9 minutės, tai mes dabar galiu nuvažiuoti ir pabandyti visą ratą apvažiuoti kaip kvalifikacija su Ferrari F40. Ir žiūrėsim, kaip eisis. Aš taip jaučiu, kad ne pats stabiliausias ir geriausias automobilis šitom lenktynėm, būtent su šitais priešininkais kaip Supra, ir tokie priešininkai kaip Porsche'as gal, bet, legenda yra legenda, galbūt man visai pasiseks su tą legendą pravažiuoti gerai, jeigu užsikraus kompas. Labai smagu vis dėlto, labai smagu yra įsijungti Gran Turismo 7 sekmadienio arba kokią nors kitą dieną, tai tiesiog taip pralėkti. Tikram gyvenime nepralėksi. Tuoj pasižiūrėsim, ką Ferrariukas gali. Taip, į pirmą posūkį užeinam antrų bėgių.
Iš vidaus gal bandom pavažiuoti? Ne, nebandyt. Aš šiaip tai važiuoju Gran Turismo, ypač va šitą online. Tai čia jau norisi tokio labai susikaupimo pilno. Norisi susikaupti. Tai va toks vaizdas man važiavimai yra geriausias. Visai neblogai šiaip tai stovi. Ir labai smagiai šiaip tai važiuoja, tiesą pasakius. Nežinau, kaip bus su kitais prieš kitus važiuojant. Dar nežinau, koks jos greitis yra. Taip, pasižiūrim, ką mes čia turim. Traction controls yra ant 2. Nu, pažiūrėsim, gal bus gerai. Čia šiek tiek bijau išlėkti, tai daugiau pristabdau. Bet galima greičiau įlėkti. Bet per lenktynės atrodo, vat, kvalifikacija važiuoja kaip ir gerai. Viskas tvarkoja, viskas, bet kai prasideda lenktynės, prasideda stresas. Čia svarbu gerai atsidaryti. Iš anksto. Geriau truputį anksčiau gal pristabdyti, bet čia žmonės, aš nežinau, ar jie čia visą dieną sėdi, ar čia jie savaitėm sėdi. Tokius laikus kosminius jie čia daro. Va čia dabar. Va čia, va čia, va čia, va čia aš nebuvau, nesitikėjau, kad jisai nestos. Čia aš tikėjausi, kad Ferraris stos. Vat ir jau iš karto pasimato, kad Ferraris posūkiuose jau silpnesnis. Pavyzdžiui, Supra geriau reaguoja į šitos posūkius. Nors visai man patinka. Bet malonumas jaučiamas, va tik tai su stabdžiais. Ar jinai per greit įsibėgėja, ar kas. Vat. Nu taip, biški nedrąsiai. O čia kiek aš buvau grybo pripjovęs. Užmetu, ta prasme, pradedu stabdyti tada, kai mašina nestovi tiesiai. Ir tada į mane meta iš karto. O čia irgi bijau. Čia žinau visą laiką, kad čia galiu drąsiau. Nu, smagiai. Ferrari smagiai važiuoja. Aš galiu iškart pasakyti. Taip galima važiuoti. Bet taip kažkaip... Čia anksti stabdyti. Galima ir taip bandyti, bet ne, man taip geriausiai. Taip kažkaip ir greitis gerai jaučiasi ir smagiai vairuojasi. Tarsi jaučiasi labiau ribos mašinos. Nors tai nėra realistiška. Aš manau, kad realistiška yra vis dėlto iš vidaus. Bet iš vidaus kažkaip tai per didelę kainą čia tų lenktynių. Nürburgringas, fantastinė trasa. Čia galėjau ir neatleisti. Nu, va šitie čia tradiciniai išpaišyti posūkiai. Opa, iš anksčiau, visą laiką anksčiau reikia atsidaryti. Varžybos prasidės už 4 minučių. Įdomu, spėsiu ratą nulėkti ar ne. Turbūt, kad ne. Anksčiau biški.
Pabijojau. Nu, smagiai, varysiu su Ferrariu. Nežinau, kiek jisai yra konkurencingas prieš kitus, bet varysiu. Kogi ne? Reikia su bėgiais labai išsiaiškinti. Kiekvieną kartą, kai naują mašiną paėmė, reikia susivokti, kokiu bėgiu jinai geriau įvažiuoja į posūkį ir kokiu nelabai. Čia šitas kavarnas posūkis. Labai kavarnas. Nu, aišku, šita sekcija posūkių nebloga. Čia iš anksčiau reikia. Reikės stabdyti. Ne, Ferraris man patinka. Vis dėlto Ferraris geras pasirinkimas. Nežinau, kiek jisai yra konkurencingas. Jau pasikartosiu prieš kitus, bet man važiuoja jisai smagiai. Čia anksčiau stabdė. Gal laikas bus 2 minutės lyg. Spėsiu. Nu, aš labai tikiuosi, kad norėčiau padaryti laiką gerą. Čia svarbiausia dabar gerai išeiti. Nu, koks jos greitis, įdomu ant tiesiosios. Aš, man atrodo, mačiau, kad buvo, kai važiavau su Porsche, buvo maksimalus Porsche greitis 200 km. Ant Ferrario kiek įdomu? Netrauks turbūt tiek. Nu, gal. Bet smagiai važiuoja, ne? Žiūrėk, 257, ojojoj. 252. Tai geras greitis Ferrario irgi. Na, dabar čia linksmoji dalis artėja. Varysiu. Ne, geresnio laiko nepadariau. Bet aš ten klaidą padariau. Aš ten padariau klaidą, taip kad kiek aš lyg man atsimenu. Buvo klaida, nes 42-35, nu jo, laikas ne pats geriausias. Tai Ferraris turbūt vis dėlto, arba čia dėl to, kad aš nedrąsiai važiavau. Ir man taip užtat ir pasirodė. 20 sekundžių liko ir tuoj pat važiuosiu online lenktynės. Kaip jau ir minėjau ne kartą, kad kvalifikacijai man visai smagiai važiuojasi, bet kas liečia pačias tas lenktynės, tai tokia kaip sumaištis, kartais ten vienas trenkiasi, kažkas ar aš trenkiuosi netyčia, ar ten dar kažką. Yra tokių reikalų ir čia visai kitas važiavimas negu ant Assetto Corsos kompeticione. Visiškai kitas vairavimas, visiškai kitaip ir čia toksai labiau nėra taip, nors parašyta, kad The Real Driving Simulator, bet jisai vis dėlto man arkada, nors tu ką. Arkada tai čia toksai, kas nežino, tai toksai pasižaidimui. Nėra to tokio tikroviško jausmo. Assetto Corsa jo yra, netgi man žaidžiant ant PlayStation 4, Assetto Corsa turi tą tokį. O čia tai toksai tiesiog gerai praleis linksmai laiką palėkt su vyrais, su moterim, su berniukais, mergaitėm čia prasilėkt. Taip, aš esu šitoj sesijai, aš esu šituo savo senuoju laiku, esu 7:35. Ir aš matau, kad čia daug kas važiavo su šituo LFA. Ir keistas pasirinkimas, nes iki tol dominavo tik tai Supros. Tik tai Supros. Yra vienas BMSas, yra Supros 2, yra Mazda, RX-7, yra Mersiukas ir yra dar vienas Ferraris su manim kartu. Nu, mano užduotis dabar ramiai važiuoti savo tokiu tempu, koks ten jis bebūtų,
Svarbiausia nepadaryti jokių šitų didelių atsitrenkimų, nes šito aš net nebuvau žinojęs, kad čia anksčiau tai atsitrenki ir gaudavai lyg tai ten ar sekundės ten, ir dabar čia gauni sekundžių baudos, bet kad sudaužai mašiną ir tai turi efektą tavo tolimesniam vairavimui, šito aš nežinojau. Tai vat, nuvarysim. Žiūrėsim. Varom. Taip, kol kas antroje vietoje. Labai tikiuosi išlikti šitoj. Labai norėčiau. Ferraris važiuok ant tiesiosios ir neblogai jau eina. Svarbiausia nesupjaut grybo. Svarbiausia nesupjaut grybo, niekur neatsitrenkti, tegu jeigu ir aplenks mane, tegu ne. Svarbiausia, kad automobilis būtų sveikas. Čia svarbiausia gerai važiuoti. Oi, čia bėgi numečiau. Vat vėl paklausiau PlayStation'ą. Ta prasme, Gran Turismo 7. Numečiau, o žiūrėk gerai, kaip eina ant tiesiosios. Ferraris geras. Bet vat šitose nelabai jisai. Gali būt, kad šitaip man darosi. Nu, negali būt. Nu, negali būt. Ir dar išvažiavau visiems prieš nosį, tai iš vis fantazuotojas. Nu gerai, kelintas, 6. Nu, aišku, čia turbūt šansų man čia kažką pasivyt nėra. Nu, čia bent jau šitą aplinkę. Šitas žmogus daro klaidų daug, tai gerai. Man tinka. Gal dabar tos pavysiu. Tie netaip važiuoja. LFA šitie Lexusai, jie nėra geri. Aš turiu šansus šitai. Vat nebent BMSas mane gali imti. Ant posūkio aš tragiškas. Tragiškas. Sumėtė jau. Nu kas per velniai. Ir dar atsitrenkė į mane. Aš sakau, vat prasideda va tokia va nesąmonė. Jau 8. Iš 2 vietos. Aš sakau, kažkas tai kaip užkeikimas kažkoks tai. Nu, ir va, ir prasidėjo va dabar. Todėl, kad nevažiuoju savo tempų visą laiką. Dabar reikia tikėtis, kad ten kažkas padarys klaidą. Arba jie kovos tarpusavy. Vat lenktynėse nėra stabilumo. Jokio. Ir šiek tiek treniravausi ir visai neblogai sekėsi. Laikas, aišku, ne pats geriausias, nu bet vis tiek kažkaip tai. Ir va tokį grybą pjaut visą laiką. Bad boy. What you gonna do?
Gerai, šitą įlėkiam. Toliau, dabar šitas į dešinę bus. Gerai, kad spustelėjau šiek tiek stabdį, nes būtų man viso gero. O, žiūrėk. Aš sakau, LFA nelabai. Jau aš jau prisivėjau. Turėčiau pavyt. Iki pabaigos. Dabar bus visa ta tokia sudėtingoji dalis. Bet sudėtingoji dalis prasideda ir tai man nėra į naudą. To, kad Ferraris nėra pats geriausias šitoj vietoje. Nereikėjo antro čia jungt. Va čia antrą jungs. Gerai. Čia pusė bėdos. Gerai. Lyg tai jau matau iš arčiau aš jos. Taip, kiek man čia 6 sikijo. Jis tolsta ar netolsta? Ne. Vėl blogai jungtas bėgis, bet dėl to, kad išsigandau. Gerai, o čia turėčiau priartėti. Gerai. Ir dar jisai klaidą padaręs. Du LF-ai. Nu, čia aš ant tiesiųjų juos paimsiu. Gerai. Nu, gerai, aš nekovosiu čia su tavim, nes tau chana bus nuo manęs ant tiesiosios. Čia bus aš greitesnis 100 kartų. Va tai va. Ir ate. Bye bye. Nu dabar šitą reikia prisivyti. Artėju stipriai, galima sakyti. Turėčiau paimti. A, jisai į mano oro maišo, matai, zarazą įlindo. Nieko nebus, aš tai neužleisiu čia. Taip. Tokios štai žinios šiandieną. Mano lenktynės baigtos. Ir kągi aš jums galiu pasakyti, nepamirškite paspausti subscribe mygtuko, nepamirškite paspausti varpelę, nepamirškite mygtuko like ir parašykite vieną kitą komentarą, jeigu įdomu buvo ar neįdomu buvo, vis tiek parašykit ką nors. Ir kitas lenktynės turėčiau dar šiandieną spėti, bet kitos lenktynės bus Brands Hatch. Kultinė ir labai smagi trasa, ir labai siaura, ir pakankamai greita Anglijos trasa. Joje bus labai smagu vairuoti ir tikiuosi dar šiandieną joje pavairuosiu ir netgi jums nufilmuosiu. Tai tiek, visiems sėkmės ir susimatom kitose lenktynėse. Peace out.